super patenkintas tašku, bet visai nesu patenkintas žaidimu. Kaip sakant, tris kelnius, tiek pirmą, tiek antrą, taip gana kantriai, su nedidelėm klaidelėm rinkom pranašumą, persvarą. Trečiam iš vis tą persvarą pasididinom. Na ir ketvirtą kelnį, kur jau turėjom 22 taškus, kaip sakant, reikėjo užbaigti rungtynės, kur turim kaip tik sužaist prieš Neptūną agresyviai, tiek gynyboje, tiek puolime atsipalaidavom, pradėjom taupytis ir pralaimėjom 22 taškais, tai manau čia 22-18, atsiprašau. Tai manau apie šiandien rungtynės viską pasako, kad ketvirtas kelnys yra atsipalaidavimas. Šį sezoną Žalgiris šiaip pasižymi tuo, kad susikrauna pranašumą ir dar jūsų pirmtakai treneriai tą patį nekartą patyrė ir jį išvaisto. Kaip paaiškinti tokį Žalgirio bruožą, taip dažnai ištaškyti didelės persvaras ir balansuoti ties pralaimėjimu? Na, visų pirma, atrodo, nedarėm nieko, kaip sakant, kažkokių super permenų įmetėm tik tai vieną naują žmogų, kad turėjom mintį, kad šiek tiek padidinti rotaciją ir padalinti minučių skaičių prieš sekančias rungtynės, nes atkrintamosios vyksta kas dvi, kas tris dienas. Na ir manau, kad kaip galim šitą sukontroliuoti gynybą. Gynybą, nes nesvarbu, kad puolime nepataikėm gerų metimų, bet po gerų metimų ėjo greitai transition gynyba, ėjo, nebuvom pasiruošę tai kovai iki galo ir sunku Karliui paaiškinti, na, ką aš galiu pasakyti, dirbsim. Tik viena gera mintis, kad laimėjom ir kad galbūt prieš kitas bus kažkoks signalas. Šitas rungtynės. Nilsas Gifai nežaidė pirmoji daly, bet antroji traukėt net ir svarbiausiam minutėm, svarbiausiam sekundėm. Kokia buvo to idėja? Suteikti jam pasitikėjimo savim daugiau, parodyti pasitikėjimo žaidėjų? Ne, buvo mintis prieš tai, kaip minėjau, parotuoti šiek tiek, parotuoti, nuimti nuo pagrindinių žaidėjų krūvį. Bet kaip matau, tas visai nepasiteisino. Paskutinėse minutės irgi norėjau keistis ir norėjom bauduoti, tai vėl jį leidom. Bet matom, kad nepasiteisino. Kiek apskritai pavyko komandą paruošti atkrintamosioms? Na, jeigu žiūrint tris kėlinius, tai gerai. Turim 20 taškų persvarą ir sunkiai dirbom gynyboje, spaudėm per visą aikštę. Na, su nedidelėm klaidelėm gynyboj, na, o žiūrint bendrą paveikslą, tai gerai, kad iškovojom pergalę. Websteris traumuotas, o Marekas buvo jūsų sprendimas, kad jis šiandien nežaidžia. Matot Mareką atkrintamosiose? Na, kai turi 14 žmonių, kažkas bus du. Jeigu nebus Marekas, tai da jūs klausit, kodėl Minėtas nežaidžia. Taip, kad šį kartą nėra Marekas, mano nuomonė yra tokia, kad yra trys vienodo žaidimo stiliaus aukštaūgiai ir tuo labiau, kad grįžę po tiek Jankūnas po traumų, tiek Kavano, tai buvo sprendimas, kad paimt Minėtą, kuris gali užpildyti ir ketvirtą, ir penktą poziciją. Ir jisai liko ant suolo, ne ant suolo, net už suolo. Trys vienodi aukštaūgiai, tai rotuosit jais ar vis dėlto Nybau ir Lovernas numatyti? A, kol kas buvo planas toks, ateis kitos rungtynės, žiūrėsim, koks bus kitas planas. Labas vakaras. Manau, jeigu nori tu laimėti prie Žalgirį, ypač Kaune, ir ne tik Kaune, labai prie Žalgirį nori laimėti, pirmiausiai tu turi tikėti, kad tu gali laimėti. Ir tas tikėjimas turi būti toksai labai labai stiprus. Jau vidui tu turi turėti tokį labai stiprų tikėjimą. Pas mus, kada buvo tokie truputį sunkesni momentai, mes, nu taip, tas buvo kūno kalba tokia nelabai gerai, kol suras tuos žmonės, kurie kovojo tikrai labai gerai. Bet taip žiūrint į rungtynės, tai vėl, nu, kaip ir kalbėjom ir prieš rungtynės, ir gali pasitvirtinti dar kartą tas faktas, kad krepšinis yra klaidų žaidimas. Tai mes padarėm paprasčiausiai per daug klaidų gynyboj, neteisingai vertindami situaciją kartais individualioj gynyboj, žaidėjas dešinė rankis, kairė rankis, ką mes atiduodam žaidėjui, ko neduodam ir kitas dalykas su pagalbom.
buvo nereikalingų pagalbų ir tokių iš tų nereikalingų pagalbų, aišku, Lukošiūnas atsidarė ten nuo tritaškių, nuo vienos kojos mesdamas, okei, mes galim gyventi su tokiais, bet po to jisai, kai metikas yra karštas, jisai buvo tas faktorius, ypač pirmoji pusė, kuris nu, darė tą skirtumą puolime pas juos. Tai net toks paradoksas gaunasi, kad sako, nepakankamai tikėjo auklėtiniai, bet įspūdis toks, kad atsilikdami 22 taškais prieš ketvirtą kėlinį, jie tikėjo savo jėgom, nes sugebėjo sugrįžti rungtynės. Bet jeigu tu išeini su tokiu tikėjimu pradžioje rungtynių, tai gal tu gali pavesti 20 taškų? Aš apie tai ir kalbu. O Žalgirio koncentracija nedingo ketvirtam kėlinį? Čia, manau, kiekvienam treneriui yra didžiausias iššūkis, kada tu pavedi kažkiek 15 taškų, 20 taškų yra, kad tą išlaikyti tą koncentraciją. Visada iššūkiai yra. Prisiminkit paskutinės rungtynės reguliariam sezone mūsų su Rytu. Tai čia iššūkis yra. Bet ne, manau Žalgiris tikrai nėra tie žaidėjai, kurie ten atsipalaidavo ar taip toliau. Jie žaidė tikrai susikoncentravę fiziškai, bet mes, nu, mes žaidėm tikrai gerai. Tikrai susikūrėm geras pozicijas metimam ir galima sakyti irgi, mum tada pasisekė su kai kuriais metimais, kurie nebuvo irgi lengvi, bet jeigu tu nori laimėti prie Žalgirį, to sėkmės tu privalai turėti. Kaip treneriai žiūrite vieną tokį įdomų epizodą, Nilso Gifajaus pražanga, vėlyvas teisėjo švilpukas, po peržiūros buvo ir atsukta šiek tiek laikas pridėta, jo 6 sekundės liko, kaip jūs tai vertinate? Bus įdomu, pažiūrėt, aš nenoriu kritikuoti teisėjo, aš nemačiau, man atrodo, kad buvo švilpukas ant pražangos, kuri buvo nesportinė, man atrodo. Ir jeigu tai pasitvirtins, tai bus labai gaila, kad teisėjų sprendimas atimė iš mūsų šansų. Tai bus tikrai tada labai gaila. Tai nežinau, aš tikrai nemačiau. Man atrodė, kaip gyvai žiūrėjau, Gifajus bandė išmušti kamuolį. Kamulio kaip ir neišmušė, antroji darė iš nugaros pražangą, kuri, manau, pagal visą kaip traktuojama, yra nesportinė. Tai prie esamo rezultato. Du baudos metimai ir mūsų kamuolys, niekas nežino, kaip būtų baigęsi. Tai labai gaila, jeigu toks epizodas lems. Ir dar vienas momentas buvo, kai Gailius liko 6 sekundės su Kapeikom ir antrą baudą, nu, mes beveik įstikinėjau, tyčia prametinėjo, ar tai geras buvo sprendimas. Neturėjom minutės per traukėlės. Tai 6 sekundės, gal jie minutę ims, gal neims, išsimes, prarasi 5, o gal 4 sekundės liks be minutės. Nu, taip sudėtingas sprendimas. 7 plus viskas. Tu įmeti baudą pats, darai pražangą. Jeigu turi minutės per traukėlę, tai iš vis viskas aišku. Nu, tu perkelsi tą po taiklaus metimo. Bet ten nu, nelengvas sprendimas ir nu, kaip, nu, galis kai dabar jisai nepasiteisino. Labai būtų protingų, ne? Reikėjo įmesti, reikėjo tą daryti. Yra sprendimai. Ką dar įmanoma ir galima pakeisti prieš šias kelias dienas? Per vieną dieną, manau, vienas dalykas tai yra, ką ir kalbėjau apie tą tikėjimą, kad tu turi pirmiausiai tikėti. Antras dalykas, kad mes nu, turim savo fiziškumų nenusileisti jų fiziškumui, nes jie ypač pirmoji pusė mus išmušinėdavo iš situacijų, į kurias mes norim įeiti žaisti, kad apžaisti jų gynybą, bet gaudavosi atvirkščiai, mes žaisdam nepatogiai prieš jų taikomą gynybą tuo metu. Tai va čia, nes ten buvo ten keletas momentų tokių labai blogų, kur mes nu, visiškai žaidėm be idėjos. Ir aišku, gavosi taip, kad nu, vieną kartą padarėm klaidą, kitą kartą buvo netaiklus metimas.